Sveiki. Kviečiame žiūrėti ketvirtadienio kovo 14-osios Raseinių krašto televizijos žinias. Ir šio vakaro žiniose matysite. Nelaimių atveju dėl gaisrų mūsų rajone ženkliai sumažėjo. Kauno teritorinės darbo biržos Raseinių skyrius kvietė sudalyvauti seminare, norinčius pradėti savo verslą. 7-8 klasių mokiniams surengtas technologijų ir menų konkursas. Raseinių priešgaisrinė gelbėjimo tarnyba džiaugiasi, jog per praėjusius metus mūsų rajone gaisrų skaičius ženkliai sumažėjo. Lyginant praėjusių ir šių metų žiemos laikotarpį, skaičiai džiuginantys. Nuo 2012 sausio 1 iki kovo 12 dienos Raseinių rajone užregistruoti 23 gaisrų atvejai. O štai šių metų tame pačiame laikotarpyje teko gesinti tik 13 gaisrų. Tai yra beveik 44% mažiau nei pernai. Šiemet net 4 gaisrai kilo dėl elektros įrangos įrengimo ir eksploatavimo taisyklių pažeidimų, pastatų elektros instaliacijų gedimų. Dar keli nelaimės atvejai įvyko dėl krosnių, židinių bei dūmtraukių įrengimo ir eksploatavimo taisyklių pažeidimų. Priešgaisrinės saugos taisyklių nesilaikymo atliekant ugnies ir suvirinimo darbus. Per 200 metų mėnesius Raseiniuose kilo 13 gaisrų, palyginti su praėjusiais metais, tai yra tuo pačiu laikotarpiu, tai sumažėjo kažkur 40%. Pernai gaisrų buvo per tą patį laikotarpį 23. Gaisruose žuvo vienas žmogus, kai pernai per tą patį laikotarpį buvo jau 2 žmonės žuvę. Nei vienas gyventojas nepatyrė traumų šiuos metus. Šiuo metu sakyta, kokios gaisrų priežastys? Na, pagrindinės spėjama kol kas, kad yra dėl elektros instaliacijos netvarkingos. Netvarkinga elektros instaliacija, nepakeista, naudojami netitinkantis reikalavimus laidai, būna variniai, aliuminiai sujungiami. Ir dėl šitų priežasčių, dėl temperatūrų skirtumo. O šiaip bendrai man pagrindinės gaisrų priežastys, tai dėl neatsargaus žmonių elgesio su ugnimi. Dėl neprižiūrėtų krosnių židinių įrengimų. Ten, kada užsidega kaminai, suodžiai kaminuose ir kaminai būna neapmūryti, žiežirbos tos įlekia per kamino nesandarumus. Toliau, kaip minėjau, netvarkingi elektros instaliacijos, neatsargus rūkimas yra irgi viena iš priežasčių. Taip pat kitas juk būna žmonės bando sutaupyti žvakės degina nuo žvakių. Užsiliepsnoja, žvakės sudega ir užsidega ar stalas, ar užuolaidos. Tai vienas iš tokių priežasčių. Kaip Jūs manote, kad šių gaisrų sumažėjo beveik perpus? Dėl ko? Dėl kokių priežasčių galima pasamprotauti? Galbūt žiniasklaida pradėjo galbūt daugiau apeliuoti, perspėti žmonės, kaip atsargiai elgtis, kaip prasidėjo šildymų sezoną ir panašiai? Na taip, nuolatinis inspekcijos darbas, valstybinės priešgaisrinės inspekcijos darbas, informuojant gyventojus, kaip elgtis šaltuoju periodu, kad išsivalyti pečius. Taip pat buvo daromi reidai, kad į socialiai remtinų šeimų pastatus buvo montuojami dūmų detektoriai, perspėjantis apie galimą gaisrą. Tai manau, kad prisidėjo šitie dalykai. Aišku, kaip minėjau anksčiau, pagrindinis dalykas tai yra švietimas. Švietimas apie tai, kaip elgtis, kaip kuriant pečius saugiai, kaip susitvarkyti elektrą ir šiaip elgtis su ugnimi atsargiai. Minėjote, kad išvykos į gelbimo darbus šiuo metu yra daugiau negu buvo, kad pernai. Na taip, čia, žinokit, gelbimo darbam dėsningumo aš negalėčiau išskirti jokio, nes į gelbimo darbus įeina ir ta pati pagalba policijai po auto įvykio, sutvarkoma kelio danga, nukentėjusių išlaisvinimas po auto įvykio, taip pat buvo pagalba medicinos, greitai medicinos pagalbai patekti į būtą, kada pas nevaikščiančių žmonės. Tai vat, sakykim, tokių dėsningumų, aišku, žiema, automagistralė pas mumis, krovininiai automobiliai, slidžių kelių buvo keletas nuvirtę, kada reikėjo mūsų pagalbos. O šiaip tai, kad konkrečiai apibrėžti dėsningumą negaliu. Dėl ko?
Besidomintiems sveiku gyvenimo būdu ir ypač mytyba, reikėtų dažniau užsukti į valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos internetinį tinklalapį. Čia visiškai neseniai paskelbtas genetiškai modifikuotų maisto produktų sąrašas. Vartotojų ir maisto pramonės atstovų patogumui valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba nuolat atnaujina ir tikslina Lietuvos rinkoje esančių maisto produktų, kurių sudėtyje yra genetiškai modifikuotų organizmų sąrašą. Šiuo metu mūsų prekybos tinkluose galima rasti 19 pavadinimų genetiškai modifikuotų augalinių aliejų, 47 pavadinimų saldumynų, kurių sudėtyje yra genetiškai modifikuotų sojų produktų ir net 99 pavadinimų kulinarinių gaminių, kurių gamybai naudojamas aliejus pagamintas iš genetiškai modifikuotų sojų pupelių. Ir čia sąrašas įspūdingas – nuo keptos duonos su česnaku iki įvairių užkepėlių ar kitokių pusfabrikačių. Esame laisvi žinoti ir rinktis, tačiau visuomet aktualiausia yra mūsų mažųjų mityba. Pagal galiojančius teisinius aktus genetiškai modifikuotas maistas nėra draudžiamas rinkoje. Tai jisai gali pasiekti kiekvieną vartotoją ir tik tai yra vartotojo galimybė ir teisė rinktis, ar jam vartoti maistą su genetiškai modifikuotais organizmais, ar vartoti be jų. Bet kalbant apie tos pačius moksleivius, ar ne, sakykime, tai yra įmonės, kurios gamina maistą ir ko gero yra pakankamai sudėtinga vaikam, tėvam žinoti, kokią aliejų naudoja, galbūt kažkokius tai pusfabrikačius, kurie irgi gali būti genetiškai modifikuoti. Ar tie gamintojai, kurie ruošia maistą mūsų vaikams, jie privalo informuoti bendruomenę mokyklos, kad na, yra tikimybė, kad jų gaminame maiste gali būti ir genetiškai modifikuotų produktų? Kas liečia genetiškai modifikuotus mokyklose, tai yra gaminant maistą yra derinami valgiaraščiai ir tuomet visuomenės sveikatos centras sužiūri iš tikrųjų visas žaliavas, koks maistas, kokio žaliavos ir koks maistas patenka ant stalo mokiniams. Ir genetiškai modifikuotas maistas, tai tiesiog vat, yra dokumentai. Jis yra tiesiog draudžiamas mokiniams, jo neturėtų būti patiekiama. Tai reglamentuoja Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos ministro įsakymas, išleistas 2011 metais, lapkričio 11 dieną. Tai to tokio, va, tiesiog kadangi vaikai yra ir maitinimas, kurį valstybė maitina, skiria lėšas mokinių maitinimui, tai jie negalėtų to maisto rinktis, tai dėl to tiesiog genetiškai modifikuoti maisto produktai neturėtų patekti į mokyklas. Ir tai vykdoma kontrolė. Ir mes kontroliuodami žiūrime, ar nėra žaliavų, ar nėra maisto produktų su genetiškai modifikuotais organizmais. Ar, sakykime, yra buvę atvejų, kada tėveliai klausia jūsų kaip specialisto, ar tiesiog domisi tokiais dalykais, ne, yra jau, sakykime, tie judėjimai, kurie propaguoja tą sveiką natūralų maistą ir žiūri vis dėlto, ką deda į burną. Ar čia mes tik tai bandom ieškoti? Manęs asmeniškai tai nėra klausę, bet kadangi tarnyba mūsų yra didelė valstybinė maisto tarnyba Respublikos mastu, ir jeigu kam teko pavartyti veterinarijos tinklalapį, tai ten yra klausimai ir atsakymai ir yra užduota klausimų, kad žmonės duomisi apie genetiškai modifikuotus organizmus, genetiškai modifikuotą maistą ir ten tiesiog irgi vat, yra ir klausimai ir po to netgi raštu tarnyba pateikia atsakymus žmonėm, kurie duomisi tais klausimais. O jūs pati kaip specialistas, kaip mama, ar kreipiate į tai dėmesį, ar jums tai yra aktualu, ar tai vis dėlto, sakykime, galbūt daugiau yra žiniasklaidos eskaluojama tema, kaip ir klimato atšilimas, kaip ir genetiškai modifikuoti produktai. Aš tai tiesiog, tiesą sakant, tai kai aš perku, tai aš nelabai žiūriu tų genetiškai modifikuotų, kadangi tiek, vat, kiek aš nesu mokslininkė, sakykime, iš tikrųjų visko galbūt ir nežinau, bet kiek yra skelbiama viešoj spaudoj ir veterinarijos tinklalapį, tai rašoma, kad tuos genetiškai modifikuotus organizmus paleidžia į aplinką ir jų naudojimas yra leidžiamas tik tada, kai yra viskas ištirta ir sužiūrėta, kiek tai įmanoma, kad jie yra nepavojingi, bet aišku, kadangi genetinė modifikacija, jos pasiekmės gali būti sužinomas tik tais po daugelio žodžių metų. Iš tikrųjų, tie tikri rezultatai, taip kaip spaudoje rašoma, čia jau ne mano sugalvota,
Tai sunku pasakyti, bet aš kažkaip tai, žodžiu, daugelis buvo turbūt naujovių žmonijos istorijų, žmonijos eigoje ir iš pradžio atrodė, kad tai yra blogai, bet tai pasirodė, kad nėra tos naujos technologijos, nėra tokios blogos. Šiandieną yra Raseinių darbo birža rinkosi tie, kam buvo aktualu ir įdomu pasiklausyti seminaro tema Pradėk savo verslą dabar. Raseinių verslo ir informacijos turizmo centras kartu su Kauno teritorinės darbo biržos Raseinių skyriumi suorganizavo seminarą Pradėk savo verslą dabar. Atsižvelgiant į tai, kad šiais laikais esant didžiuliai bedarbystėj, žmonės vis labiau galvoja pradėti savo verslą. Tačiau galbūt nežino, nuo ko pradėti, kiek pradinių investicijų reikia, iš kur ir kokią paskolą geriausia imti ir panašiai. Į seminarą atvykęs lektorius iš Lietuvos Centrinės kredito unijos sutiko susirinkusiems papasakoti apie siūlomas paskolų gavimo ir grąžinimo galimybės bei apie pagrindinės verslumo skatinimo priemonės. Atvykau iš Lietuvos Centrinės kredito unijos, esu Tomas Valauskas, projekto verslumo skatinimas koordinatorius ir mano tikslas čia yra pristatyti kredito unijų teikiamas lengvatinės paskolas verslo pradžiai iš verslumo skatinimo fondo. Tai va, šiandien aš atliksiu pristatymą ir pristatysiu aktualią informaciją, būtent apie verslumo skatinimo priemonę, kokia yra nauda ir kad iš tikrųjų pradedantieji verslininkai gali pasinaudoti lengvatinę skolinimo priemonę. Kokia to pagrindinė verslumo skatinimo priemonė, tai galima trumpiau? Tai yra paskolos iki 86 tūkstančių litų su 95% palūkanų kompensavimu. Palūkanos yra kompensuojamos verslininkui, jeigu jis pasinaudoja šią paskolą. Va, tai yra šių paskolų išskirtinumas. Va, kaip tik šiandien ryte suvedžiau projekto rezultatus ir tai yra kredito unijos, jau panaudojo pusę verslumo skatinimo fondo lėšų, tai yra iš 42 milijonų išskolino 21 milijoną litų, čia Lietuvos mastu. Tai va, taip pat noriu pabrėžti, kad paslaugas teikia 57 kredito unijų konsorciumas, tame tarpe ir Raseinių kredito unija. Todėl visi norintys pasiskolinti verslo pradžiai gali kreiptis į Raseinių kredito uniją ir bandyti pasinaudoti šią priemonę. Sakykite, galbūt kitie, kurie negalėjo atvykti šiandien į seminarą, galbūt žiūrimus ir galvoja pradėti savo verslą, galbūt bijo, ką jūs patartumėte, nuo ko pradėti ir nebijoti, galbūt paskatinti žmonės. Pirmiausia, verslininkas turėtų įsivertinti būtent kokį jis turi kapitalą, nuosavą, ar jam reikia skolinto kapitalo, pat išsigryninti savo verslo idėją ir jeigu jam reikalinga, kad ir nedidelė lengvatinė paskola, jis gali kreiptis į kredito uniją ir gauti palankų finansavimą. Tai yra kompensuojama ne 95% sumokėtų palūkanų, tai yra beveik beprocentinė paskola. Yra pigų skolinti pinigai. Nebūtinai skolintis 86 tūkstančius litų, esame kredito unijos yra išdavusios ir 5 tūkstančių litų paskolą verslo pradžiai. Tai tiesiog klientas kreipdamasis turi realiai pasiskaičiuoti, kiek jam reikės skolintų lėšų. Vat ir atitinkamai tada parengti verslo planą, kitus dokumentus, kad kredito unija galėtų vertinti jo kreditavimo galimybės. Menų konkurse aš galiu. Šiandieną varžėsi rajono bendrojo ugdymo 7-8 klasių mokiniai, kurie savo jėgas išmėgino tokiose srityse kaip dailė, muzika ar choreografija. Šiame konkurse pasirodė 4 komandos iš Raseinių Viktoro Petkaus ir Šaltinio pagrindinių mokyklų, Šiluos vidurinės mokyklos ir Žaiginio Pranciškaus Šivickio pagrindinės mokyklos, kurie varžėsi tarpusavyje atlikdami užduotis iš įvairių meno sričių, tokių kaip šokiai, dailė ir muzika. Mokinius stebėjo ir vertino sudarytą komisiją, atliktos užduotis ir pasirodymus vertindama balais nuo 1 iki 3. Toks konkursas mūsų rajone yra surengtas pirmą kartą. O šią misiją atlikti ryžosi Šaltinio pagrindinės mokyklos menų mokytojai padedami švietimo centro darbuotojų. Pasiteiravus, kodėl nuspręsta surengti būtent menų konkursą, organizatoriai atsakė, jog ne tik tiksliai ar humanitariniai mokslai turi būti vertinami. Šio konkurso organizatoriai prioritetą teikia ir menams. Šitas konkursas mūsų mokykloje vyks pirmą kartą ir labai tikimės, kad jisai taps tradiciniu. Ir šiandieną mes turime 4 komandas, o mūsų rajone yra daugiau mokyklų. Ir tikrai kviesime kitą metą, jeigu mums tikrai pavyks, dalyvauti ir kitas mokyklas. O dalyvauja mūsų mokyklos mokinių komanda,
taip pat Kalno pagrindinė mokykla, atsiprašau, Viktorio Petkos pagrindinė mokykla, Žaiginio pagrindinė ir Šilovos vidurinė mokyklos. Tai mes labai labai džiaugiamės, kad jie sutiko atvykti pas mus ir jau jie yra čia. Jis padeda organizuoti konkursą. Konkursą mums padėjo organizuoti švietimo centras ir mūsų mokyklos visi menų mokytojai, tai yra technologijų mokytojai, muzikos mokytojas, šokio mokytojas, choreografas ir aš dailės mokytojai. O kaip ir kam kilo idėja būtent menų konkursą susirinkti? Todėl, kad mūsų mokykloje menai nėra, kaip sakoma, paskutinėje vietoje, mes tikrai sulaukėme daug palaikymo renginiuose ir nusprendėme, kad ne tik lietuvių kalba, istorija gali būti, kaip pasakyti, daugiau išplėsti, bet mes ir menus dedame prie prioritetus jiems, taip. Sakykite, kokia komisija šiandieną ir kaip vertins dalyvius? Komisija šiuo metu susidės iš trijų žmonių, tai yra švietimo centro specialistė Ramutė Jagnarinė, kultūros centro du specialistai, tai Renata Lauraitytė ir Vytautas Vasiliauskas. Ir jie yra vertinimo kriterijai, yra balai ir jie vertins visą mūsų konkursiuką. Koks prizas lauks nugalėtojos komandos? Prizas be abejo apdovanojimo raštai ir tiesiog vaikam asmeniniai prizai. Ir švietimo centras kažką tai taip pat turi. Reportažą mes mums buvome parengę šiam kartui. Rytoj savaitės įvykius apžvelgsime informacinėje laidoje Mūsų savaitė.